Tai yra trumpas vaizdo įrašas skirtas pradėti darbą su kintamos normos žemėlapiais. Įrašas suskirstytas į kelias dalis, todėl pirmą kartą pradedant dirbti su kintama norma rekomenduojame peržiūrėti visą vaizdo įrašą iki galo. Pirmoji dalis skirta žemėlapių sudarimui remiantis dirvožemio tyrimais. Antroji dalis kintamos normos tręšimui ar purškimui pagal vienos dienos palydovinės nuotraukas. Norėdami sudaryti kintamos normos žemėlapius kalkinimui ar fosforo ir kalio trąšoms pagal dirvožemio tyrimus, pirmiausia įsitikinkite, kad esate sudarę pilną sėjomainos planą. Spaudžiame planavimas sėjomainą. Pirmiausia, pasirenkame norimus laukus varnelę. Galime spausti mygtuką planuoti sėjomainą. Nurodome, kurių metų derliui sėjomaina bus priskirta. Įvedame auginamą augalą, nurodome, ar bus auginami tarpiniai augalai ir įvedame planuojamą derlingumą. Pažymime, ar bus išvežami šiaudai ir įvedame siekiamą lauko potencialą. Spaudžiame išsaugoti. Taip pat galima koreguoti ar pildyti sėjomainos informaciją kiekvienam laukui atskirai. Sukūrus sėjomainą pradedame tręšimo planavimą. Einame į skiltį tręšimo planavimas. Lentelėje matome reikalingus maisto medžiagų poreikius ir suplanuotus kiekius tiek veikliąją medžiagą, tiek procentiškai. Pažymime norimus tręšti laukus. Spaudžiame planuoti. Pasirenkame norimą trąšą arba susikuriame ją patys. Įvedame veikliųjų medžiagų kiekį ir trąšos kainą. Planavimo skiltyje galimi keli pasirinkimai. Išdalinti trąšas kintamą normą pagal pasirinktą vidutinę normą. Išdalinti trąšas kintamą normą pagal visą turimą trąšų kiekį. Išdalinti trąšas pagal poreikio padengimą. Pasirinkus, jog norite atlikti pilną maisto medžiagų atidavimą 100%, sistema automatiškai perskaičiuoja vidutinę ir bendrą reikiamą trąšų normą. Galime tręšti vienodą normą arba kintamą. Nurodome, kad tręšimas bus vykdomas kintama norma. Matome minimalią ir maksimalią veikliosios medžiagos normą skirtinguose lauko poligonuose. Spaudžiame išsaugoti. Atlikus visus planuojamus tręšimus ar kalkinimus galima peržiūrėti informaciją skiltyje tręšimo darbų grafikas. Čia matysite suplanuotą tręšimo datą, fizinį trąšų kiekį ir kitą aktualią informaciją. Pasirinkus suplanuotą tręšimą galima parsisiųsti kintamos normos žemėlapius PDF arba SHIP failo formatu. PDF faile galite matyti kintamos normos ataskaitą. Ataskaitoje pateikiami pagrindiniai duomenys apie naudojamą trąšą, jos vidutinę, minimalią ar maksimalią normą, visą reikiamą kiekį bei išberiamą kiekį skirtinguose lauko poligonuose. Siunčiant į SHIP failo formatą galite pasirinkti, kurių laukų kintamos normos žemėlapius parsisiųsti. Parsisiuntus šios failus lieka tik įsikelti juos į traktoriaus terminalą ir pradėti darbus su kintama norma. Norint atlikti azotinį tręšimą arba purškimą pagal vienos dienos NDVI nuotrauką, spaudžiame kintamos normos žemėlapiai. Pasirenkame lauką, kuriame planuojami darbai. Pažymime, pagal kurios dienos nuotrauką norime generuoti žemėlapį. Generuojame kintamos normos žemėlapį. Pasirenkame atliekamo darbo tipą, įvedame veikliosios medžiagos kiekį ir trąšos pavadinimą. Žalia spalva žymi geriausias lauko zonas, geltona prasčiausias. Atsižvelgiant į tai, nustatome atiduodamų trąšų normas kiekvienoje zonoje. Įvedus norimas normas, peržiūrime informaciją ir išsaugome duomenis. Jei reikia, iš karto galima parsisiųsti žemėlapį šiaip ar kitu formatu. Jį įkėlus į traktoriaus terminalą galime pradėti darbus. Kilus kitiems rūpimiems klausimams, būtinai kreipkitės į mūsų agronomus konsultantus. Reikiamus kontaktus galite rasti video aprašyme apačioje. Eikime tikslių žingsnių pirmyn su Agro TTC komanda.